sort of chat. Step in feather seems most sad. He gives us my chest. Could we look sentimental? Megan dislikes the warriors. See you, прошу мене привикни твою смугу, без мене в щоки люб, покол юровел, я сиджу з тобою. Гарай, щаса! Гарай, о, нормальний, ар дарня. Aš manau, tu, ja biškai aukščiau pakelk. O, gerai, nu. Jau dabar, jeigu tavo ranka, tai galėtų būti su mūsų super tenka, kad tu pafumokė. Štai, grupės Karma apšvietimas. O čia yra apšvietėjas ir plus kameros žmogus. Ir šiaip žmogus, kurio neturėtų matytis, bet dabar matysit. Ačiū. Jeigu aš kažką blogą vysiu, gal viskas sprogti. O tai tu atsargiai pabandyk kažką.